Sveiki, mėlyjei. Jūsų dėmesio yra Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpai, kokius reportažus jūs matysite šį kartą. Raseinių policijos pareigūnų įvykių suvestinėje praėjusią savaitę užregistruota 13 iki teisminių tyrimų. Gripo epidemija dar neslūksta. Šiandien minima duonos diena. Šiandieną juoda Lietuvoje kepta duona keliauja į visas pasaulio šalis, kartu su ten triūsiančiais lietuvaičiais. Gi pasiliksti ne tik namų ir artimųjų, bet ir kasdieninės duonos skonio bei kvapo, kuris mus lydi nuo vaikystės. Vasario 5 dieną nuo seno lietuviai garbino ugnies deivę Gabiją ir kasdieninį maistą duoną. Šią dieną buvo kepama duona, atliekamos aukojimo apeigos žemynai ir žemėpačiai. Tikėta, kad apeigose pašventinta duona gelbsti kilus gaisrui, saugo nuo ligų. Šiandieną kasdieninė duona kepama įvairiai. Yra įmonių, kurios mėliau renkasi greito kildinimo priedus. Yra nedidelių įmonių, kurios pirmenybę atiduoda tradiciniam senoviniu raugui, taip pelnydamas tautinio paveldo titulą. Iš senoviškų knygų renku ir dabar dar renku. Išein, pakepam, neišein, jau nekepam. 16 rūšių duonų kepam. Į sulašinukais, į grūdų duonas, į šešių grūdų duoną, ir kaimišką duoną, ir tėviškės duoną, ir ainių duoną, ir lauktuvių duoną, palanguos duoną, ventuos duoną, sodiečių duoną, labai daug. Visas valgau iš eilės, vieną atsibuostą, kitą pradedu, visas dėl to, kad aš žinau, kad jos tikrai be konservantų, natūralių protų raugų rauktas, niekada nėra senų duonų maišoma, kaip kitur, kad parvežai iš parduotuvių ir maišoma duona, pas manęs to nėra. Ir visada šviežias, nei rėmoji jėda, nei sklandžiai serga žmonės. Noriu, kad viskas natūralu būtų, kad viskas senoviškai būtų, dabar mes viską chemiją valgom daugiausiai. Aš, kai nuvažiavau Vokietijoje kursus, tai, žinokit, paprašiau receptų, tai pasakė, o čia maišas toks, čia maišas toks, vien chemija. Tai aš noriu daryti žmonės valgydinti, kad būtų tikra produkcija, šviežia, skani ir kaimiška, senoviška produkcija. Su sviestu, ne su margarinais, kur daugiausiai ten e-raidžių eina ir tikrų raugų, vienu žodžiu, kad būtų skani, kad būtų valgyti. Atėjus krikščionybė, senoji lietuvių šventė sutapatinta su šventos Agotos varduvėmis. Duona šią dieną pradėta šventinti bažnyčiose. Praėjusią savaitę paskelbus gripo epidemiją Raseinių krašte buvo tikėtina, kad šią savaitę jau prasidės atoslūgis, tačiau toli gražu. Naujienos išties nedžiuginančios. Šios lygos ne tik nesiruošia dar trauktis, tačiau priešingai gripo atvejų mūsų rajone tik daugėja. Per savaitę jų skaičius padidėjo visų šimtų. Karantinus paskelbė jau 9 rajono mokymo įstaigos, o sergančiųjų amžius taip pat verčia sunerimti. Jų amžiaus vidurkis nuo 0 iki 17 metų. Šių metų sausio 28 iki vasario 3 dienos sergamumas gripu didėja. Ir jeigu praeitą savaitę buvo gripu tik 63 atvejai, dabar jau yra 164 šiai savaitai. Bendras sergamumas kvėpavimo takų infekcijomis bei gripu šiuo metu yra 217 atvejų 10 tūkstančių gyventojų. Tuo tarpu trečią metų savaitę bendras sergamumas sudarė tik 76 atvejus 10 tūkstančių gyventojų. Taigi iš to matome, kad sergamumas sparčiai didėja. Kokių, sakykite, ar gripo, ar ūminio kvėpavimo takų viršutinių infekcijomis serga? Iš viso užregistruota 794 susirgimai gripu ir ūminėmis kvėpavimo takų infekcijomis. Ir iš šių susirgimų 164 susirgimai gripu, o 630 atvejų sudaro ūminės kvėpavimo takų infekcijos. O sakykite, ar yra žinoma, koks yra vidurkis sergančių, ar gal vaikai, paaugliai, ar vyresnio amžiaus žmonės? Daugiausia serga nuo 0 iki 17 metų amžiaus vaikai ir tai sudaro beveik 70% susirgimų. Jaunimas netvarus pas mus, taip? Taip. Sakykite, ar yra dabar žinoma šiai dienai, kiek mokyklų paskelbė karantinus? Šiai dienai karantiną paskelbusios 9 mokyklos. Gal galite išvardinti? Taip, tai būtų prezidento Jono Žemaičio gimnazija, Viktoro Petkaus pagrindinė mokykla, Ariogalos gimnazija, Šaltinio pagrindinė mokykla, Prišmančių pagrindinė mokykla, Žaiginio Pranciškaus Šivickio pagrindinė mokykla, Ilgižių pagrindinė mokykla bei Technologijos ir verslo mokykla.
Pagal pateiktus skaičius panašu, kad šią savaitę epideminis lygis mūsų rajone dar laikysis. Tačiau dar pasaugokime save, laikykime visų prevencinių priemonių ir būkime sveiki. Paskutinė sausio mėnesio savaitė mūsų krašto policijos pareigūnams buvo kiek ramesnė. Užregistruota 13 ikiteisminių tyrimų. Anot policijos komisariato viršininko, sunkiausias nusikaltimas įvyko Viduklės seniūnijoje Gilių kaime, kuomet į gyvenamąjį namą pro neužrakintas duris įsibrovė neblaivus pilietis ir virve smaugdamas šeimininkės sūnų reikalavo pinigų. Na, praėjusiu savaitę Raseinių rajone registravome 13 ikiteisminių tyrimų, 8 vagystės registravome, 1 plėšimą, neteisėtas disponavimas šaunamuoju ginklu, nustatytas kartu su aplinkos apsaugos agentūros darbuotojais. Taip pat 2 smurto artimoje aplinkoje atvejai nustatyti ir pradėti ikiteisminiai tyrimai bei 1 sukčiavimo atvejis. Sunkiausias nusikaltimas buvo būtent plėšimas, tiksliau galbūt pasikėsinimas įvykdyti plėšimą Gilių kaime. Ar giliečius norisi nuraminti, kad šitas asmuo, kuris vykdė nemažai nusikalstamų veikų Gilių gyvenvietėje ir Gilių kaimo teritorijoje, šiai dienai yra sulaikytas ir suimtas 2 mėnesiams. Tikimės, kad tiek teisminės nagrinėjimas bylų, kurios jau nagrinėjimas teisme pasibaigs per tos 2 mėnesius, tiek kitus iki teisminius tyrimus mes perduosim teismui nagrinėti ir šitas žmogus, manau, bus izoliuotas ilgesnį laiko tarpą nuo visos visuomenės. Tai viena iš tokių sunkesnių nusikalstamų veikų padarytų praeitą savaitę. Taip pat prevencijos poskirio pareigūnai nustatė 1 naminės degtinės gabenimo atvejį, 15 kitų įvairių teisės pažeidimų. Patrulių būrys nustatė 38 kelių eismo taisyklių pažeidimus, iš kurių 1 nustatytas asmuo vairavęs neblaivus transporto priemonę. Ir 8 asmenys pristatyti neblaivus iš viešos vietos. Tai tokia praeita mūsų savaitė. Sakykite, plačiau gal apie tai veikia su neteisėtų disponavimu šaunamuoju ginklu, gal kažką galite, kas tam nutiko? Na, tiesiog aplinkos apsaugos agentūros darbuotojai pagal jų jau informaciją nuvyko į vieną vietą, kur tikėtina, kad brakonieriavo asmuo, tiesiog jie turėtų tai pasakyti, kokia tai jau buvo gauta informacija ir po to, reiškia, kvietėsi mūsų pareigūnus į pagalbą. Buvo nustatyta, kad asmuo turi su savim nelegaliai laikoma galimai šaunama į ginklą. Taip sakykime, kol kas netlikta ekspertizė, bet iš visko tai yra lygiavamzdis šaunamasis ginklas medžioklinis, skirtas medžiokliai. Kokia baudžiamoji atsakomybė, sakykite, tokiais atvejais grėsia? Tai baudžiamoji atsakomybė būtų baudžiama arešto arba laisvės atėmimo iki 5 metų. Tai pakankamai griežtai, bet pradžia yra tokia pakankamai ir švelniau, kadangi asmuo pripažįsta savo kaltę, neneigia, kad turėjo šaunamą į ginklą, tai tikėtina, kad tai bus lengvinate aplinkybė. O jūs nuomonė, ar lengva neteisėtai įsigyti va ginklą? Mano nuomonė, na, manau, kad nėra labai lengva, bet galbūt nėra ir labai sudėtinga, nes ne visi dar nelegaliai laikyti ginklai yra legalizuoti, o nelegalių ginklų tais tarybiniais laikais vadinamais buvo pakankamai daug, vis tik laikoma ir atvežta daug. Šitas ginklas irgi vienas iš tokių, kuris buvo laikomas turbūt nuo anų laikų kažkur tai keliavo ir atsidūrė pa šitą žmogų. Praėjusią savaitę vyko Raseinių rajono savivaldybės medžiojimų gyvūnų daromos žalos miškui prevencinių priemonių degimo vertinimo komisijos posėdis. Savivaldybėje vyko medžiojimų gyvūnų daromos žalos miškui prevencinių priemonių vertinimo komisijos posėdis. Na, esmė čia yra tokia, kad medžiotojai už naudojimąsi plotais sumoka tam tikrą mokestį. Ir pagrindinė dalis to mokesčio yra skiriama tam, kad žemė naudotojai, miškų savininkai ir valdytojai, taip pat vandenų savininkai valdytojai galėtų naudoti įvairias priemonės, kad sumažinti gyvūnų daromai žalai. Tai pagrindė tikriausiai yra jaunolynų eglučių patepimas repelentais
įsigijimas tų repelentų. Taip pat taipogi yra repelentai atbaidyti nuo javų, smaigstomi ir tepami tenais ant skudurėlių tokie kvapai efektyvus. Na ir įvairios panašios priemonės gali būti iš to fondo finansuojamos. Kas užkliuvo, kad išskirstėm 52 tūkstančius lėšų ir paleidė paraškas Raseinių ir Kėdainių urėdijų, bet praktiškai nebuvo paraiškų nei vieno miško savininko, nei vieno žemės savininko. Matyt, nedaėjo pilnai informacijos, kad jie šitom lėšomis nepasinaudojo. Nesuprantu, kad pasinaudoti gal, kol pereinamas tas visas biurokratinis aparatas, reikia planuoti vienais metais, kad darysiu tas priemonės kitais metais. Jeigu tos priemonės nedaug išlaidų užimančius, gal tas vaikščiojimas ir neapsimoka, bet tas, kas turi ar jau patirtį ir leidžia lėšų daugiau, ar didesnius miško plotelius tenka po iškirstos biržės atsodinti, prižiūrėti jaunas eglutes, tikrai tepa repelentais ir tikrai galėtų tuom priemonėm teikti paraiškas komisijai ir pasinaudoti šitomis lėšomis. Sakykite, kokiai komisijai teikti paraiškas? Nu, aš tą pavadinimą čia iš pradžių gant ilgą perskaičiau, prie savivaldybės yra medžiojimų gyvūnų daromų žalos miškui prevencinių priemonių vertinimo komisija. Ir iki kada paraiškas pateikti? Praktiškai va dabar svarstymas buvo paraiškų, kurios buvo pateiktas 12 metais ir priėmėm paskirstimą lėšų, kas bus 13. Tai dabar 52 tūkstančiai paskirstyti, 17 nusikėlė į sekantį laikotarpį, nes liko medžiotus sumokėtos lėšos, jas kitais tikslais panaudoti negalima, bet nu, norėtųsi, kad jas pasinaudotų ateinačiam laikotarpį. Dabar praktiškai reiktų ir planuoti šį metį ir teikti paraiškas jau kitiems 14 metams. Tai buvo visi paruošti reportažai šiam kartui. Su naujausiomis žiniomis susitiksime jau rytoj tuo pačiu metu.